And at half time. And now they're trailed by one. Tony has got to score. Brilliant rejection. Brilliant by Kairys. He left Ekunas for dead. Tony had a dunk. Paspausti savo varžovus, kol kas šeimininkai pirmauja, čia Evaldas Kairys, dėjimas iš viršų. Vieno žvaigždės metė gana rimtą iš šūkį, panevžė 7, bet Lietkabelio ir čia Baradė. Kabino kamuolys. Ir kabinamas kamuolys Evaldui Kairiui, dėjimas iš viršų. Reikėjo išsikeisti, taip ir prieš Fosterį, jam sunku, pakabintas kamuolys ir ore. Kairys kalo kamuolį iš viršų. Kairys. Vagia kamuolį ir žaidžia iki galo, dėjimas iš viršų. Trying to guard Dinman, Dinman blows Beisman, and Kairys gets the block, but a foul. Oh no. 17. Bankevičius. Vagia prasteiką prašymą teikti Fosterį. Sostinės ekipa. Iškauskis. Oh, Dinman swatted right at the rim. Terrific block. Picked up the assist. He did a great job pushing it. Oh, look at the swat this time from Kairys. And Delaney gets rejected out of bounds. Great work. Three-on-one, four-on-one. Easy basket. Easy dunk in the end for Kairys. Kairio priežiūra Rinaldas Malmanis, bet Rinaldo Malmanio gynyba ir... Radį. That's better. That's a dunk. That's a dunk and a half. Ekunas. Trying to get a hand off now. Switch on defense. Big man's wide open. Gets rejected. Kairys says get out of here. You think you're throwing the alley-oop? Kairys says labanakt. Iki pasi matimo.